aukštis plonesni. Dėl to taip ir gaunasi, kad mes pagal tai galim nustatyti, kiek kokių kampinių atstumų yra vienas nuo kito objekto. Tai tokiu būdu yra ieškomi objektai. Kai yra kompiuterizuoti, ten žymiai paprasčiau. Išsirinkom, ką norim, paspaudėm Enter ir teleskopą ir atsisuko į ten, kur norim. Taip, toliau. Šiaip toliau nenorės. Daug žinokėjau.